išaušo dar vienas gražus rytas mano gimtame mieste. Susiruošiau ir keliauju dar vieną vizitą pas stomatologę. Kadangi viskas vyko labai sklandžiai, tai ir vizitas buvo ganėtinai trumpas. Grįždama galvojau, ką norėčiau nuveikti šią gražią dieną. Tai nusprendžiau, jog grįžusi užsidėsiu SPF ir trumpam pagulėsiu saulėje. Rugsėjais prasideda va taip. Deginame sane grantukai. Biški. Šilta tau. Nusprendžiau, reikia išbandyti kavos aparatą, kuris stovi Kupiškio centre. Va, aikštėje praktiškai. Tai va, nešilatė mamai. O savo pasidariau juodą sukį. Pristatyta latė mamukui. Na ką, sėdime aikštėje su mamuku, atsigerėm labai skaniai kavos. O dabar galvoju, jog eisiu į humaną. Nes šitiek laiko laukiau ir labai norėjau paieškoti kažkokių perliukų. Ir pagaliau yra galimybė. Tai eisiu pasiknysiu po humaną ir tada... Galbūt grįžus į Olandiją, tada padarysiu atskirą video, ką gero radau. Nes manau, merginoms patinka tokie video, nes man pačiai asmeniškai labai patinka. Tai reikės kažką sugalvoti ir nufilmuoti jums. Pasiėmiu tokių ledų, kurie primena man vaikystę. Žinot, tokie va sušaltų sultis, tokiam va indelį. Ir labai skanu. Bet pirmą kartą pasiėmiu tokį guminukų skonio. Ir aš galvau, kad tiesiog bus tokių saldainių guminukų skonio. Bet iš tikrųjų viduje yra, va, jeigu matosi, tie guminukai meškiukai. Žiauriai keistai, bet to pačiu gera idėja visai. Va, persišėčia truputėlį. Meškučiai guminukai. Na ką, pasibuvau laukia, pavalgėm, pasikaitinau saulėje, o dabar tiesiog atėjau, užsitraukiau užuolaidus, žiūrėsiu vlogus ir truputėlį pasnausiu. Juk tam reikalingas atostogas, tiesa. Pasidariau kavos su savo išsvajotoju medučiu. Kaip skanu. Turbūt mano mėgstamiausias lietuviškas desertas. Varom su mamuku į miestą kažkur biškį ant kapų, tada gal sushi pavalgyt arba dar kažkur, nežinau, tiesiog varom mergos out. Atlėkėm su mamuku į Kupiškio sushinę, ragaujam sušiukus. Labas rytas, šeštadienis, o mes su mama varom į turgų. Nu, mamukai, ką pirksim turgui? Viščiuką pirksim? Ne, yeah, paršiuką. Paršiuką. Pirksim paršiuką. Labai gražias gėlytis. Aš kaip stebuklinga čia. Aišku, Kupiškio turgelis nėra didelis, daug tuščių vietų, va. Ten va tik vietom saldumynai. Vat smalyžiai kupiškienai. Ką gražu, surgėlė? Nežinau, šį beitą randam, bet jeigu nusipirksim, ką nors parodysiu vėliau. Baigiam su turgais, biškį apsipirkom. O dabar varom į ligoninę pas močiutę, nuvešim skaniukų visokių, aplankysim ir tada lėksim kavos kažkur. A ne, mamukai? Na, matysim. Oras geras, reikia kažkur,
kažkur gražiai pradėti šeštadienį, nes dar šiaip ankstyvas rytas, gal net dar 12 nėra, tai kažką nuveiksim. Gerai, einam pas močiutę. Nu va, tarybinių laikų ligoninės, aišku, kaip ir kiekvienam miestelį nieks nepasikeitė. Tai iš išorės dar nieko, bet vidus tai toks slegiantis. Tunelio į šviesą. Kaip Rusy, mama. O, stebuklas, nes liftas veikia. Ir nebetarybinis liftas. Čia pliusas. Kažkokie pokyčiai. Grįžom namo, buvom pas močiutę, truputėlį pasibuvom, pašneikėjom, paplepėjom, dabar parvarėm namo, nes tėtis kažką iškepė ant šašlikinės, tai pavalgysim pietukų, o tada gal prie Marių. Matysim. Grantukai! Labas! Sėdi po medžiu, ne? Obaliukus renki. Na, abaliukus renki. Jau džiaugsis. Na, pasidžiaug. Labas, tėti. Kokie kvepia skaniai. Yummy. Tiek prisivalgiau ir taip skaniai, kad žinokit, iš kart taip mėgiau, kas suėmė. Tai galvoju dabar gal po pietukų nusnausti kokį pusvalanduką, nes iš kart jėgų nebėra. Ar čia su amžium taip atsitinka, ar čia tiesiog maistas taip suveikia. Einu nusnausti. Krantas kažką labai loja. Einu žiūrėti, arba kačiuką mato, arba ežiuką. Užkimęs loja. Ką čia pamatėjai? Ežiuką pamatėjai. Neskriūpti ežiuko, jis ten nieko tau nedaro. Va, koksiai. Užkinukas ežiukas. Grantukai baig. Nu, ko pyksti dabar? Negalima taip svečių pasitikti. Grantukai, einam pieniuko įpilsim geriau ežiukui. Grantuką uždarėme volierą ir dabar bus ežiuko gelbėjimo operacija. Nes jis yra įstrigęs į groteles. Bandysim ištraukti kažkaip atsargiai, gražiai. Kažkaip. Nu va, nukirpta. Taip, tu žiūrėk. Mašrūtis. Taip, čia ir va. Yra viskas gerai. Nieko jis nesusižeidęs. Tik išsipurinamės grįžkiai. Eik atgal namo. Namučiu. Reikia jam peniuko kur nors padėti. Va. Va. Pukši biški, pukši, nebijok, mažutė. Reikia. Va, grantukų siūlau. Palauk, aš atnešiu peniuką. Peniuko, aha. Maškutį. Mažutį. Va, pasaugo. Gerai. Ežiukas išgelbėtas. Jei! Valio. Nu va, mažutis. Nusite. Akytės kokias matosi. Ir atnešėm peniuko. Taip smagiau.
paskutinė diena Lietuvoje, tokia pilna jau. Tai su mamuku atvarėm į upės kepyklėlę. Atsigerti kavos ir arbatos. Ir dar pavalgysim bulvinių blynų. Nes reikia. Tokios bubble tea, egzotinių vaisių. Ir mamukas kavytės. Ir laukiam blynų, skanių, bulvinių, lietuviškų. Taip. O dievulėliau, pasižiūrėkit, tiem, kas mėgsta tikrai tuos lietuviškus patiekalus, tai va, pasaka, kaip valgysim, tikra šventė. Skanaus, kas valgot. Na ką, viešnagė baigta, varom į oro uostą, reikia paskutiniai atsisveikinimai. Grantai! Čia jo spotas. Lepas, atėjau atsisveikinti, atnešiau skaniukų. Nu, galima. Berniukas. Škana. Galima. Ate, grantukai. Ate, meškiuk. Mažas. Lekiame į Vilnių. Viskas, čekinai praeitim. Varom namo. Labas, jau iš Olandijos, prieš porą dienų grįžau namo, žiauriai lyjo lietus, tai grįžau į tokį tikrą rudenį, bet spėjau jau ir išsimiegoti, išsikrauti lagaminą, išsiplauti visus drabužius, pasiruošti į darbą, nors į darbą dar neįsiu keletą dienų. Į mūsų miestą atkeliavę yra karuselės. Kas man yra labai faina, nes žiauriai mėgstu būtent tokį adrenaliną. Tai galvojam, gal šiandien vakare arba rytoj reiks nueiti pasižiūrėti būtent kokios ten yra karuselės. Nežinau, kokia čia proga ir kas čia per eventas. Reikės pasižiūrėti, gal internete kažkur rasiu kažką. O jeigu ne, tiesiog eksprontu nueisim ir pasižiūrėsim. Lietuvoje laikas praėjo labai greitai. Norėjau praleisti šiek tiek laiko su šeima, nes prieš grįžtant man į Lietuvą savaitę prieš mirė mano senelis ir norėjosi kažkaip pabūti su visais kartu. Kadangi nespėjau jau jo pamatyti, tai teko aplankyti kapus ir taip pat paskutinėmis dienomis mano buvimo ten. Mūsų šeimos šunelis pasijuto labai blogai ir jis taip pat iškeliavo į šuniukų rojų. Tai kažkaip šis laikotarpis toks netikčių metas. Labai gaila, labai tokių daug slagių, liūdnų emocijų. Bet manau svarbiausia palaikyti vieni kitus, pabūti su šeima, pasikalbėti, apkabinti vieni kitus ir kažkaip išgyventi sunkius laikus. Žinau, jog man kiekvienais metais ruduo yra toks, sunkus metas. Nežinau, tiek psichologiškai aš jaučiu tokį negerą vaibą ore ir aš tiesiog nelabai gerai jaučiuosi. Tik ateina ruduo, nuotaikos tokios slogios pasidaro, tas pozityvas kažkur į antrą planą pasineria ir man tai nebepatinka. Atrodo, kiekvienais metais artėjant rudenį ištinka tokia baimė, jog šiais metais vėl bus tas pats. Tai šiais metais aš nusprendžiau, jog noriu prisijaukinti rudenį. Tai darysiu viską, kad turėčiau tokį labai pozityvų laiką,
kad būtent šie metų mėnesiai man taptų tokie jaukus ir labiau džiugintų sielą negu liūdintų. Ir nusprendžiu pradėti nuo namų. Reikia nusipirkti kažką papuošimams. Noriu, kad namai taptų tokie rudenio oazė, kad būtų jauku, kad namai kvepėtų spicy prieskoniais, moligėlių, sriuba ir visa kita, kas susijęs su rudeniu. Tai reikės paieškoti kažkokių žvakių, skaniai kvepiančių rudeniu, pasižiūrėti gal kažkokių gražių labai dekoracijų. Tarp kitko, Lietuvoje nusipirkau vieną iš jų ir taip pat nusipirkau labai fainą rudenišką puodelį, iš kurio galėsi gerti savo kavą, arba arbatą, ar kakavą. Na, kažkokį rudenišką skanų gėrimą. Ir jo forma yra molio gėlio. Taip pat Lietuvoje buvau Humanoje, ko labai labai laukiu ir norėjau, nes man patinka ten rasti įvairiausių perliukų ir tikrai, tikrai aš jų radau, esu labai laiminga. Šį rudenį bus tokių įvairesnių outfitukų ir labai labai nekantrauju jums parodyti, ką nusipirkau. O dabar lėkiu į parduotuvę, kol neužsidarė, nes noriu, kaip sakiau, surasti kažkokių rudeniškų dekoracijų.